Sveiki! Kada pradėjau mokytis groti gitarą, jau išmokau paprastus akordus, tokius kaip A, M, E, ir reikėjo mokytis akordą G, jis buvo aišku žymiai sunkesnis šiek tiek negu akordas A, M, ir galvojau, kodėl negalima padaryti paprasčiau. Taip, kad stygos skambėtų ir suderintos būtų taip, kad spausti visas stygas ir skamba akordus, ir nieko spausti nereikėtų. Kaip būtų paprasta, išmokau pasiimti groti. Ir pasirodo, taip yra. Kaip matot, aš nieko nespaudžiu. Visom stygom puikiausiai skamba. Šiuo atveju skamba akordas G. Toks gitaros derinimas, kada laisvos stygos skamba G akordu, vadinasi Open G. Ne, nu, atviras G akordas. Ir jeigu klasikinėje gitaroje mes stygas deriname, pirmą stygą, ne? Mi, E, antrą Si, B, trečią Sol, G, ketvirtą Re, D, penktą A ir šeštą vėl Mi. Tai kad išgauti šitą G atviro akordo derinimą, aš turėsiu perderinti gitarą ir galiu pasinaudoti derintuvų, tuneriu, bet dažnai derintuvas, kurį aš naudoju, jis rodo tik standartinį derinimą. Jeigu man šiuo atveju reikėtų chromatinio derinimo, aš turėčiau instaliuotis kitokį derintuvą arba įsipirkti licenciją. Bet galima be jokio derintuvo pasinaudoti šiek tiek klausa ir suderinti gitarą. Pirmą stygą turime suderinti garsu tonų žemesniu negu yra. Vietoj Mi, nata Re. Ir kadangi mes Re garsą turime ant ketvirtos stygos, aš užgaunu kartu ir laisvinu pirmą stygą. Viskas. Pas mane pirmą stygą šatvės skamba garsu Re. Tą patį padarau ir su šešta styga, kuri irgi skamba Mi, ir man ją reikia vėl tonų pažeminti, kad skambėtų garsų Re. Taigi, kaip supratote, perderinau du garsus. Mi į Re, pirmą stygą, ir šeštą Mi į Re. Dar vieną stygą, kurią turėsiu pažeminti toną, tai yra penkta styga. Jis skamba garsų La. Aš ją pažeminu, kad būtų garsas Sol šiuo atveju. Užgaunu ją kartu su trečia styga laisva, nes trečia laisva styga yra garsas Sol. Kol bus vienodai per oktavą. Štai ir viskas. Turiu atvirą derinimą. Laisvos stygos skamba G akordu, tai tonu aukščiau antram skirsnį, prispaudus visas stygas, skambės akordas La, ar ne, nes Sol, sekantis garsas La, reiškia akordas A. Prispaudžiu. Paprastai naudoju šitą derinimą, dažniau pastebėjau tie žmonės, pas kuriuos pirštai šiek tiek ilgesni nykštis, kad galėtų 3-4 stygas prispausti su pirmo ar antru pirštu ir su nykščiu 2-3 stygas prispausti. Aš taip galiu, bet man taip nėra labai patogu, aš naudoju tokį dubliuotą, su vienu pirštu prispaudžiu 3-4 stygas ir su kitu 3-4 stygas. Aišku, galime ir su vienu pirštu kaip bare. Man teks įtemti labiau raumenis. Tai jeigu laisvas stygas skambėjo G akordo, antram bus A akordas, ketvirtam bus C, B, D. Groti minorinius ir kitus akordus šis derinimas nėra toks patogus pirštams. Todėl dažnai stengiamasi groti mažorinėse tonacijose, ypač G, ir žaidžiant su tam tikrais garsais pakeičiant, nes garsai įsidėstos taip, kad aš tik prispaudžiu vieną stygą. Ir pakankamai, matau, aukštumas garsų keičiasi.
skambesio ir aš galiu taikyti įvairių melodijų ir dainom akomponuojant. Kaip jau minėjom prieš tai video, galima žaisti ant pirmos ir ypatingai ant trečios stygos. Su dviem. Irgi galime pagroti, kada statoma pirmas pirštas ant antros stygos pirmam skirsnį ir ant pirmos stygos antram. Per toną pavažiuojam į trečią, ketvirtą. Penktam statom bare, pirmą ir antrą stygą. Septintam vėl dvi. Aštuntam, devintam vėl. Aštuntam, antrą ir devintam pirmą. Dešimtam vėl dvi. Derinius dažniau naudoja jau šiek tiek pažengę gitaristai, bet aš tai manau, kad ir pradedantys visai gali eksperimentuoti ir išgauti garsų įdomių, lavinti to pačiu savo muzikinę klausą ir suprasti, kad muzika tai yra žaidimas garsais, suteikiant tiem garsams kažkokią emociją. O jei norite išmokti groti gitarą, patobulinti savo turimas žinias, nuorodą pačią.